Kėdainių arenos, kur visai netrukus dar vienos čempionato rungtynės ir šeimininkai Kėdainių Nevėžio krepšininkai savo namuose, savo žiūrovų akivaizdoje priima svečius iš Utenos Juventus komanda apėdėti pabaigą reguliariam sezonui. Šiandien be abejo reikia pergalės Kėdainiuose ir jeigu tarkim Pasvalio pieno žvaigždės, kurio aš šiandien žaidžia Alytuje pralašokusiu kamuoliu, kadangi, kaip priminėjau, Juventus teoriškai žiūrint ten turėtų turėti pranašumų. Rodzevičius tik pakilęs nuo solelio, pelno iš karto praktiškai taškus. Kėbenas siūlo užtvarą čia Dovi Pičkauskui, stepautina, kaip sakoma, Gabrielius Maldūnas, o šios dienos rungtynėse Kenny Gainsas Dimšai ir Tomas Dimša iš trijų taškų zonos prieš Gainsą. Įdomus taktinis įėjimas ir Labutis laimi čia. O kova išnuvo ir pats Tomas turėjo užbaigti ataką, Martinas Gebenas perima kamuolį ir pelno taškus. Žaistinė vėžė iš karto viskas baigėsi klaida ir Dimša greitoje atakoje pelno taškus. Bolime šiandien jau atkovojo Kėdainių ekipa, Gabrielius Maldūnas iš po krepšio, o taikliai pasiekė adresatą. Dovis, idealus, tiesiog idealus Dovio Bičkauskio perdavimas nebereikalo, tai yra O jis trūksta 44. 33 toks rezultatas po dviejų kėlinių Kėdainių. Toks įvandus penketukas, Kenny Gainsas ir dabar jau atsirišo. Matulis galiausiai perima kamuolį ir Gintautas prameta iš po krepšio, tačiau viskas baigėsi dar sėkmingiau nei man. Ir abu jie šiandien be toškų Kėdainių klube. Kenny Gainsas iš vidutinio nuotolio taikliai. Matyti tai, kas vyksta. Kėdainių Nevėžio atakose. Bušikas! Galingas jo skrydis ir dėjimas dviem rankom. Matulis, Varnas, Herstas ir Parkeris trečio kelnio praktiškai pabaigoje vis dar yra be taškų. Belašovas atlieka Kėdainių klubas. Čia Kenny Gainsas! Ir matėte patys, ką dabar Kenny Gainsas rodo savo metimais. Na, negali, negali komanda žaisdžianti aukščiausio Lietuvos krepšinio lygoje. Taip, prastai mesti iš toli ir taip kartais iš gerus, kuris būtų didžiausia Nevėžio problema viso sezono metu. Ir šiandien, na, tik aštuntą kartą. Minusinė ir trys, na, galima teikti iš tų pagrindinių perimetro krepšininkų. Čia pabaudos metimo su kamuoliu yra Uteniškiai. Bičkauskis. Šikšniui, Runkauskas iš toli, 3 taškai. Vienos Juventus gretose, vienintelis Bičkauskis be taškų. Na, aikštėje dar nematėme tik Arno Beručkos ir Armino Kleišą. O Matulis, 5 polime. Maldūnas, perimtas kamuolys ir gera, Nevėžio atkarpėlį. O vieno krepšininko parungtynės, tačiau Dante Parkeris, minus 12 arba minus 13 šiuo metu ir dar viena techninė Saprykinas. Galimybė jam parodyti save ir Haroldas Aprikinas, aštrus prasiveržimas, pirmieji jo taškai šiandien. 32 taškų skirtumų iškovoja pergalę šiandien Utenos Juventus, sugadina prieš velykinę su nuotaikės Kėdainių Nevėžiui. Na, šiandien rezultatyviausiai Juventus gretose žaidėjo mano minėtas Dimša, 23 taškai.